Rolandai su Estais esi žaidęs daugybę kartų, begalę kartų. Kuo jie pasižymė? Nežinau, Estai nėra labai ypatinga komanda. Dabar tik tais matosi atsinaujinę. Turi naują trenerių štabą. Iš karto pasikeitusi, matosi net komandos dvasetą. Generatoriai užkurti, juda į priekį. Rytoj bus nelengvas varžybos, bet mes tos patirties turim ir manau, kad patirtimi dar jos aplošime. Pasijungė patys stipriausiai žaidėjai, Makrovas, gynėjas iš Prancūzijos, berods antros lygos, lengva nebus? Nebus lengva, taip. Vartininkai patobulėjo, eilę metų ten pat irgi žaidžia Suomijoje. Nebus lengva, bet manau, mes irgi turim patyrusių žaidėjų, turim jaunų greitų, turėtumėm susitvarkyti. Matom, jo komandai nuotaikos tikrai neblogos, linksmi visi patenkinti, niekas, kaip sakant, apie kažkokius rimtumus negalvoja, mintis tik apie pergalę. Taip, rytoj, kaip pasakyt, pagrindinė čempionato diena. Jeigu rytoj mes laimim, jau busim pasiekę nemažai atlikę darbą. Manom, kad turėtų pasisekti.